Nu, nieko nebus, reik šitą video pradėti kažkaip paprastai. Sveiki, šiame video jūs pamatysite, kaip aš praleidžiu naktį miške be palapinės. Turiu sudedamą lovą, turiu tarpą, pabandysiu nesušalt ir gerai praleist laiką. Važiuojam. Šitoj stovyklavietėje aš jau esu buvęs žiemą, kai buvo sniego, stovyklavau čia 3 dienas su palapinė. Esu padaręs apie tai video, jeigu įdomu, pasižiūrėkit. O jeigu esat matę tą video ir žiūrit šitą video, tai galbūt verta pasubscribinti šitą kanalą. Boring. Va, tokia pastogė pasigamino kol kas, čia daiktai sumesti po ją. Einu dabar rinkti malkų, kol nesutemo, nes tradiciškai smarkiai užsivėlinau. Jau dabar yra 7 vakaro, telefone gal taip nesimato, bet miške jau pamažu leidžiasi saulė ir temsta. Tiek malkų turėtų užtekti bent jau pirmai pradžiai. Dabar jau yra po 8, tai noriu išnaudoti paskutinės šviesos valandas. Įsirengti savo guolį patentų ir kažkur va čia pasidaryti laužavietę. Aš namie turėjau tokį nenaudojamą tarybinį adialą, kurį visi turi. Tai pagalvojau, kad gal jisai visai padės sulaikyti šaltį nuo žemės. Išbandykim. Aš niekada nepasimokau iš savo klaidų ir visada į mišką tvarau per vėlai. Šiandien irgi tvariau 4 valandą, tada 2 valandas filmuvau to kadrą, kur paukščiai man turėjo valgyti na veidą. Po to turėjau labai labai skubėti, kad įsikurčiau. Bet nuo dabar positive vibes only. Šiek tiek pačilinsiu ir gaminsiu vakarienę. Gerai, tai šiandien vakarieniai bus bulvės, svogūnas, paraginės pupelės. Viską apšlakstom alyvuogių aliejum iš analizų indelio, pipiriukų, druskelės, pamaišom. Ir įdedam porą dešrelių.
visą šitą reikalą supakuojam į foliją. Manau, kad reikės daugiau folijos. Jau beveik esam pasiruošę šauti laužą, bet reikia dar biškį pilt vandens į vidų, kad troškintųsi. Laukiu, kol mano šitas baisusis kukulis iš... O, kaip karšta. Kol mano šitas baisusis kukulis iš keps. Nu, praėjo geras pusvalandis. Bandom traukti šitą reikalą ir žiūrim, kas čia gaunas. Aha. Oho, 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 reikia paragaut, ar yra iškepusi bulvė. Nu, daug maž iškepusi. Reikia perdėti viską į šitą dubenėlį. Pats tinkamiausias. Patiekalas 11 valandą valgyti prieš miegą. Nu bet gavosi tai žiauriai gerai. Prakausiu gūną. O oh boy. Kaip skanu. Niam, niam, niam. Nu ką, šiandien buvo visai sunki diena, bet vakaras buvo labai geras, labai skani vakarienė. Dabar yra apie 12 valandų, manau, kad laikas eiti miegoti, tikiuosi, kad nesušalsiu. Pasimatysim ryte. Labas rytas, visai kažkaip nebuvo šalta naktį ir visai padariai miegojau. Dabar yra 6 ryto, ropšis iš lovas ir gaminsiu pusryčius. Tai šiandien pusryčiams košės pasidarysiu šitos iš parduotuvės. Ekstra pagardai. Nu ir tokiu super komplikuotu būdu dabar pasigaminsiu kavos. What the fuck? Tai yra aeropreso šitas stumoklis. Įsidėjau į indelį su kava ir galvojau, kaip gerai tobulai tinka čia įsikišti. Pasirodo, kad ne tobulai, o yra truputį per didelis ir dabar įstrigo. Teks pjaut. Va. Toks buvo, tokia buvo gera talpa, dabar jau jinai yra suskilę. Aišku, turbūt reikėtų turėti šitam setupui kietesnį padelį, kad nereikėtų laikyti rankai. Nu, šitą košę tai yra visiškai klasika. Litro kavos pasidariau. Manau, čia yra gera vieta pabaigti šitą video, nes pavalgęs planuoju tik pakuoti visus savo dalykus ir nešti iki automobilio. Man labai patiko šitą trumpą išvyką. Tikiuosi, pavyko padaryti gerą video. Jeigu pražiūrėjote iki čia, tai jūs prenumeruokit mano kanalą. Nes tokio turinio bus dažniau ir reguliariau. O dabar ačiū, kad žiūrėjot ir pasimatysim po kelių savaičių.